Andrew Womack, kiekvieną dieną su Jėzumi. Jėzus džiaugiasi klestėjimu. Mylimasis, viršum visko trokštų, kad klestėtum ir būtum sveikas, kaip ir tavo siela klesti. Trečias Jono laiškas, antra eilutė. Jėzus atidavė savo gyvybę, kad išlaisvintų mus nuo šio dabartinio blogo amžiaus ir suteiktų mums gyvenimą su pertekliumi. Apie tai parašyta laiško Galatams 1 skyriaus 4 eilutėje ir Evangelijos pagal Joną 10 skyriaus 10 eilutėje. Jonas, kuris vaikščiojo šalia Jėzaus ir buvo įkvėptas šventosios dvasios, rašė, kad labiau nei ko kito jis troško, jog tikintieji būtų sveiki ir produktyvūs. Jėzus mirė dėl to. Jis sakė, kad tai įvyks tuomet, kai mūsų sielos klestės, o mūsų sielos klesti, kai gyvename jo tiesoje. Jėzus sakė, kad jeigu mes matėme jį, matėme tėvą. Jis ir tėvas sutarė visame ir buvo viena. Todėl atrodo logiška, jog jei kas nors mus myli taip, kad siunčia savo sūnų sumokėti už mūsų laisvę, jis padarys bet ką dėl mūsų gerovės. Laiškos romiečiams 8 skyrius 32 eilutė. Tačiau daugybė žmonių šiandien galvoja, kad Dievui patinka mūsų skurdas ir ligos arba jam visai nerūpi mūsų gerovė. Dievo žodis aiškiai kalba apie tai, kad tavo siela klestės ir visą gyvenimą tau seksis, kai atversi savo širdį viešpaties meilei ir aprūpinimui kiekvienoje savo gyvenimo srityje – dvasinėje, emocinėje, protinėje ir fizinėje. Dėl netikėjimo šie tiesa, Dievas daugeliu atrodo aktualus tik jų amžiniesiems poreikiams. Tačiau žodis mus aiškiai moko, kad mūsų didžiajame išgelbėjime yra kur kas daugiau nei tai. Tuomet, kai tikėsi, išgyvensi ir pamokslausi visą Evangeliją, pamatysi Dievo realybę ir galę, besireiškiančią čia ir dabar. Dėl jokios priežasties neturėtum atstumti to, ką Jėzus tau duoda, nes jis dėl to numirė. Jis yra pašlovintas, kai leidi jam apšį tave aprūpinti. Psalmių knygos 35 skyriaus 27 eilutė. Šiandien pradžiugink Jėzų ir gyvenk naujame klestėjimo išmatavime. Jūs girdėjote ištrauką iš Andrew Womack knygos Kiekviena diena su Jėzumi. Džiaugiamės, kad galime su jumis dalintis įžvalgomis padrasinimui, dvasiniam augimui ir asmeniniai pergaliai. Daugiau informacijos apie Andrew Womack tarnavimą Lietuvoje rasite interneto svetainėje haris.lt.